labai daug sulaukiu klausimų, visgi kaip valdyti tą protą, kaip valdyti mintis. Ant tiek be galo plotu ir ant tiek individualu jo kiekviename žmoguje, dėl to, kad kiekvienas yra užstrigęs arba susiformavęs tam tikrus įstikinimus, įpročius savo viduje ir todėl tokį bendrą padaryti yra labai sudėtinga. Iš tikrųjų, ar mintis gali įtakoti mūsų apskritai būseną, ne? Ar gali įtakoti? Tai žinoma, kad gali, nes mūsų mintis įtakoja visus mūsų veiksmus. Jūs žinote, visą seką, ne? Visą seką. Tai, kad reiškia, mūsų protas, tai kaip mes su juo elgiamės, arba jis valdomus, arba mes jį valdom. Jeigu dažniausiai, ką mes matome, bet ir žmonės gatvėje, tai mes arba pažįstamų tarpę, draugų, bendradarbių ir taip toliau, mes matome, kaip protas juos valdo, ne? Emocijos, kaip šokinėja pliūpsniai, emociniai šuoliai, kritimai, reiškia, kritimai, pakilimai, emocinės būsenos, nenormalūs kažkokie emociniai protrūkiai ir taip toliau, taip toliau. Ne? Tai ar gali mūsų mintis, mūsų protas įtakoti tą būseną? Tai reiškia, mūsų protas, kaip čia pasakyti, masto generuoja mintis. Ne? Tai tokias mintis, kokias mes sukūrėm, nes pačios mintis nevaikšta, jos neteina ir neišeina. Iš tikrųjų, tik mes kūrėme mintis. Tai reiškia, kokias mintis mes sukūrėm, taip mes jaučiamės. Taip? Tai reiškia, kokias mūsų mintis, tokia mūsų būsena. Kokia mūsų būsena, tokias mūsų emocijos. Labai lengva seka. Mintis, būsena. Tokia būsena, jeigu mintis neigiamas, tai aš galvą nuleidęs, pečiai nukrytė į priekį, ne? Ir aš jaučiuosi nekaip. Tokia mūsų emocija ir aš sakau, jaučiuosi negerai. Kokias mūsų emocijos, tokias mes sudėliojame savo veiksmus. Žingsnius, veiksmus, ar tai būtų darbas, ar tai šeima, ar tai santykiai, ar tai kas tai bebūtų, ar tai, nežinau, laisvalaikis, ar tai šiaip kažkas. Mes tokius sudėliojam veiksmus. Kokie mūsų veiksmai, tokie mūsų rezultatai. Labai paprasta. 5 žingsnių sistema. Tai reiškia, kaip, kad mintis įtakoja mūsų būseną, tai mes jau tai suprantame, ne? Bet kaip su savo mintimis pakeisti tą būseną, arba kaip jas valdyti, jeigu... Kitaip pasakysiu, kaip valdyti protą, jeigu mums jis nesigauna valdyti. Nu, sakai, aš žinau, aš suvokiu, aš suprantu tą sistemą, kad mes turim valdyti protą, kad mes turim valdyti mintis, bet teoriškai suprantu, bet praktiškai nesigauna. Tai šiandieną, žiūrėkit, labai trupai noriu pasidalinti tik vienu labai paprastu pratimu, kuris kardinaliai pakeis jūsų mintis.